Sveiki, mėly Laisvės televizijos žiūrovai. Ar jums žinomas tas jausmas, kai kažką suplanuoji, kažką darai, įpusėjai tą darbą ir staiga viską reikia nutraukti, atidėti, kartais net dėl tavo paties kalties? Man jisai žinomas ir jis mane labai nervuoja. Šiandien mūsų studijoje yra susisiekimo ministras Rokas Masiulis, kuris galimai kažką panašaus jaučia, bet to geriau paklausti jo paties. Tai kaip ministrė jaučiate šiuo metu, kai tie darbai lik pradėti ir dar būtų laiko juos baigti, bet gali būti, kad nebeteks? Na, vienas, kas mane džiugina, kad didžioji dauguma darbų, kuriuos planavau padaryti, yra padaryti. Ir antikorupcinė sistema ministerijai sutvarkyta taip, kad jau sistema pati gydasi. Pavyko tiek paruošti visas bendrovės, tiek paruošti ir dokumentaciją, procedūras ir kitus dalykus, kad jau ministerijai realiai kištis į bendrovių veiklą, norint pažaboti korupciją, nereikia. Jau pati sistema veikia, tai man tas yra smagiausia. Bet išrinktasis prezidentas šiom dienom pasakė, kad tie, kurie galbūt skuba matuotis kostiumus, gal neturėtų to daryti, o tie, kurie planuoja juos perleisti, gal irgi dar neskubėtų. Tai jūs šitą kostiumą gražų kažkam jau ketinate atiduoti, ar kaip čia dabar suprasti tokius signalus? Kaip suprantu, kalbam buvo apie kitas ministerijas. Susisiekimo ministerija nebuvo paminėta tarp tų strateginių ministerijų. Ir visi puikiai suprantam, kad ateina nauja politinė partija į koaliciją, tai tiesiog žmogiškai galima suprasti, ko ateiti į koaliciją ir kaip neturėti savo postą. Tai aš labai sveikai į tą žiūriu, bet to nuoširdžiai tikiu, kad šita partija turi potencialą deleguoti ir padorų ir išmanantį sektorių žmogų. Gerai, dar truputį apie vasarą, nes orai labai įdomus. Jūs, pavyzdžiui, suplanavote atostogas savo šiais metais? Suplanavom. Su žmona rugpjūčio mėnesį ir su vaikais norėtume Palangoj pailsėti. Kaip bus šilčiau truputį? Kaip bus šilčiau? Galimai. Nežinau, žmonai labiau patinka šiltesnis oras, šitas oras, kuris dabar man yra pats tas. Aš esu šilčio mėgėjas. O jūs ar eisite į prezidento inauguraciją, nes čia kai kurie žmonės skundėsi, kad negavo kvietimų ir neis? Esu gavęs kvietimą, eisiu, taip. Jūs dėl to, kad esate apdovanotas kažkuo, ar kaip tiesiog vyriausybės narys? Kad žinot, aš neklausinėjau, atėjo pakvietimas, patvirtinau, kad dalyvausi ir dalyvaus. Aš esu girdėjęs, kad mėgstate žvejoti. Taip, mėgstu. O koks jūsų didžiausias laimikis? Didžiausias žuvis yra 10 kg lašišą esu pagavęs. Kur? Rusijoje. Dar tuo metu, kai nedirbo valstybiniam sektoriui, dar kai keliaudavo į Rusiją, į šiaurę, į šiaurinės upės, važiuodavo praktiškai jau nuo, gal kai buvo 17 metų, pirmą kartą aš esu nuvežiavęs tenais, man ta šiaurinė gamta patinka, tai pavyko pagauti tą lašišą, paleidavo šią atgal. Kitas jūsų pomėgis, o gal netgi toksai darbas, nežinau, kinų kalba, ar ne? Čia yra kas planas ilgalaikis, kažkoks atsižvelgiant į geopolitinę situaciją pasaulyje, ar kažkoks iššūkis pačiam? Čia gal buvęs planas daugiau. Savo laiku aš buvau nusprendęs išmokti šią kalbą, nes geopolitiškai matant pasaulį jos kuo toliau to labiau reikės ir kitus žmonės skatino, kad reikėtų tą kalbą išmokti, nes kinų įtaka pasaulyje vienai per kitai paugs. Tai buvau pradėjęs mokintis, bet tada, kai jau teko išvažiuoti Klaipėdą į Klaipėdos naftą, Klaipėdoje nebuvo ne vieno dėstytojo ir mokytojo ir nutraukiau. Tai gal ateis laikas, kada nors pavyks atnaujinti, nes norėčiau išmokti tą kalbą. Kol kas praktiškai neteko jos niekur panaudoti. Ne, ir Kinijoje, ir kitur buvo viena kita žodį pagaunę, bet sakyt, kad kažką gali, tikrai negali. Atsakykite savo ir man, aišku, ir visiems žiūrovams. Kodėl jūs esate politikoje? Kas jūs čia vat atvedė, ar jums patinka apskritai būti joje? Vat šiuo momentu, kai mes kalbame. Patinka. Politika yra, duoda du dalykus. Vieną, tą jausmą, kad kažką gali padaryti savo valstybei. Aš taip jau esu išauklėtas. Mano tėvelis buvo politinis kalinys ir jis visada skiepijo tą jausmą, kad reikia už valstybę pakovoti, reikia, kad tas, kas buvo prie sovietų sistemos, ne Lietuva, kad tą reikia keisti ir kad Lietuva yra kažkas tokio tobulo gero ir taip toliau. Tai aš tą visada nešiojau. Ir kai aš atsimenu tą momentą, kai Graužinienė pirmą kartą pasiūlė būti energetikos ministru, aš nedvejodamas sutikau, nes man tai atrodė, kad jeigu žmonės pasitiki, nori tave skirti postą, vadinasi, tiki, kad tu gali kažką padaryti. O jeigu jie tiki ir tas postas gali valstybei kažką atnešti gero, tai reikia sutikti.
Ir jūs darėte, kaip suprantu, ir vienoje ministerijoje, ir kitoje tai, kad jūs tikėjote, kad yra gerai. Ir vienas iš aspektų to darimo buvo daugybės ministerijai pavaldžių įstaigų vadovų atleidimas. Ar jūs visus atleidot, kurios reikėjo, ar dar liko kažkas, ko jūs nespėjote, galbūt planavote atleisti? Ar apskritai čia nėra savitikslis reikalas? Tikrai nesavitikslis. Su malonumu nebūčiau atleidęs ne vieną, jeigu tie žmonės galėtų toliau dirbti. Tikrai tokio tikslu, aš kaip žmogus, kaip natūra, aišku, gal daug kam atrodys jokinga, esu pakankamai draugiškas ir nesu mėgėjęs, kad o čia kažkam prispausti kažką, tai nubausti dar ką nors. Bet gyvenime taip gaunasi, kad tenka tą daryti. Nors aš tikrai to netroškau. Tai vienas svarbiausių dalykų, kurio aš išmokau gyvenime ir kurio laikausi, jeigu pamatai, kad kažkas yra blogai, tu turi su to kažką daryti. Negali praeiti pro šalį ir sakyti, žinai, šiandien sunki diena, aš gal grįšiu rytoj, rytojus niekada neteis. Dėl to, kad rytoj bus kitos problemos, tu tiesiog paliksi. Bet tai čia buvo to paties proceso dalis, apie kurį pradžioje jūs paminėjote, tas korupcinių ryšių ir kažkokių nesveikų darinių vardymas? Pagrindė tai yra korupciniai ryšiai ir kai kuriais atvejais, bet nedidelė dalim nekompetencija. Kitas svarbus ir matomas jūsų veiklos bruožas buvo praeitų veiklų tyrimas. Jūs įsigijote tą laboratoriją nepigę ir sudėtingą, tyrėte kelius. Išsiaiškinote, kas daugelį turbūt ir taip akivaizdu, kad keliai prastos būklės. Tai ar čia nebuvo kartais truputį viešieji ryšiai, nežinant, ką veikti daugiau? Ne, tikrai ne. Dėl viešųjų ryšių noriu irgi pasakyti, kad aš turiu tokį principą, kurio laikiausi dar nuo Klaipėdos naftos laikų. Jeigu pamatė kažką blogą, būtinai reikia paviešinti. Nes tada du dalykus pasiekė. Vieną, priverstinai ir pats turėsi tą dalyką taisyti, nes tu gali nutilėti ir patogiai sėdėti kampe ir nieko nedaryti. Tai vienas, kad jeigu paviešinai, vadinasi, kažką su to turi daryti. Jeigu tai yra bloga, tu paviešini, kas buvo bloga ir tada kažką turėsi daryti ir su tai žmonėm, kurie nusikalto, ir tie žmonės kažką turės su to daryti. Tai paviešinimas duoda labai daug naudos. Tai čia jūsų kaip ir palikimas, jūs ištyrėt, pasakėt, kad blogai dabar B arba C raidė turėtų būti, na, tai daroma ar ne? Taip, jūsų toks planas būtų. Tai jau yra daroma, jau yra dar iki tos įrangos įsigymo. Mes fiziškai važiavom, pjovėm tos kelius, kirtom, iškirtas žiūrėjom fiziškai, kaip atrodo tie keliai, dabar su laboratorija galim tą skanuoti. Ir tas jau buvo daroma. Tai ką jūs išsiaiškinat, kad tai ne vienerių metų, turbūt iki jūsų ministravimo tai buvo padaryta. Kaip jūs suprantat, kokia čia buvo sistema, kaip tai vyko ir kiek tai vyko? Tai buvo nuo nepriklausomybės, bet buvo du dalykai, kurie blogi. Tai taisyklės, kaip keliai turi būti statomi. Tos taisyklės leido per didelės paklaidas ir be abejo statybininkai jomis naudojasi. Vienas, antra dalis, neūkiškumas arba korupcija, kad tie keliai buvo priimami blogai padaryti, tai yra turi patikrinti, ką priėmė. Juk visus kelius reikėjo patikrinti. Tai kažkas pasirašė, kažkas priėmė. Tai vadinasi du dalykai. Vienas, buvo per didelė laisvė ir dėl to galimybė buvo padaryti. Jau blogai, bet net dar blogesni keliai buvo priimami net pagal tas taisyklės. Ir čia dėl neaukiškumo, korupcijos arba politinės baimės, koks politikas paskambino, šito nežiūrė kelią. O kiek tada kokybiškai buvo išasfaltuota kilometrais, čia galima matuoti prie jūsų tų kelių? Tai reikėtų dar palaukti, tas tyrimas nebaigtas. Iš 15 tūkstančių mes tik vieną tūkstantį esam išnagrinę. Bet jūs netyrėt, kuriuos patys jau šiais laikais asfaltavo prie jūsų, ar tyrėt ir dar ir tuos kelius, kurie... Visi keliai bus tyriami, visi Lietuvos keliai bus kasmet ištyriami ir bus žiūrima, kaip jų kokybė auga gerai. Nes man norėtų suvokti, bet tuo pačiu metu vyksta gerinimas kelio dangos Lietuvoje. Be abejo vyksta, dėl to, kad taisyklės, standartai pasikeitė. Buvo įvestas žymiai mažesnė paklaida, kiek galima tas, kai kelias patiesiamas asfalto storis tam tikras, anksčiau buvo didesnė paklaida. Tai tiesiog būdavo paklojimas maksimaliai plonas, tai dabar maksimaliai storis. Bet daugelis vairuotojų ir jūs pats vykdami turbūt iš Klaipėdos į Vilnių ar iš Kauno, pastebit, kad tik tai kirtus tą vėliavą, kuri taip iš didžiai plevėsuoja privažiavimo, pasidaro bangos kažkokios, tai kažkokios klostės. Kodėl tokie tragiški keliai Vilniaus prieigose pačiose ir pačiam mieste? Miestą sunku komentuoti, ne ministerijos atsakomybė, bet dažniausiai yra lėšų trūkumas ir nekokybiškas darbas prieš tai. Tai net jeigu dabar žmonės gerai kelius darys, vis tiek dar liks daug kelių. Ir finansavimo trūkumas.
Gerai, o dabar pažvelgiant į tą nueitą kelią su šitą ministrų vyriausybę, koks jūsų vienas svarbiausias darbas, kurį jūs nuveikėte pats savo? Geležinkelio išvalymas ir kelių sutvarkymas. Apie geležinkelius dar truputį šiek tiek vėliau, o ko jūs nepadarėte, ką jūs būtumėt darbat? Dar liko darbas, kaip tik dabar vyksta konkursas, bus atrinktas konsultantas strategija, sektoriaus strategija padaryti. Mes pagrindus tam padarėm, kiekviena sektoriaus įmonė turi jau ilgą laikę savo strategiją, bet vieno vieniančio dokumento dar nėra, to jo reikia. Gerai, tai jūs paminėti geležinkeliai, neseniai čia buvo ir konferencija, ir žmonės staiga pradėjo žiūrėti, kad čia seniai pasikeitė ta senoji valdžia, bet ar naujoji valdžia pateisino jūs lūkesčius savo reformomis? Pateisino. Visada iš kiekvieno žmogus gali tikėtis dar daugiau ir dar geriau. Tai bet kokia atveju galbūt galima buvo ir dar kažką geriau daryti. Bet didžiaja dalimi, tą, ką aš matau, tai vienas, tas buvo išvalytas pirago gabalas, kur buvo pasamdyti visi susiję, draugai, giminės, politiniai, jis buvo išvalytas. Tai net atleidus beig 2000 žmonių iš geležinkelio, mes nematėm didelio pasipriešinimo, dėl to, kad tie patys mažiausiai uždirbantys žmonės nebuvo atleidinėjami. Buvo atleidinėjami tie dirbtinai pasamdyti tas vidurinis pirago gabalas. Bet to ko gero neužtenka, nes apie Rusijos įtakos didinimą per šitą sistemą kalbama ir dabar, tai ką reikia daryti, kad jie sumažėtų, ar iš viso yra kokios nors planas? Be abejo, planas yra aiškus. Tiek dėl pačių sistemų, kur geležinkeliai turėjo tą savo sistemą, valdymo sistemą, jinai pirmiausia yra atjungta nuo interneto, taip jinai negali bendrauti, net jeigu būtų tokia galimybė su Rusija. Jinai dabar yra lokali sistema. Kitas dalykas, pati sistema bus keičiama, bet tam reikia kažkiek laiko, juk reikia ją sukurti, įdiegti, taip toliau. Rangovai. Ankstesniais laikais buvo užauginta tik tai keli rangovai ir visi jie, kaip pavadinkim, su kvapeliu, kad juos pakeisti reikia užauginti naujus rangovus. Tai nevyksta per vienerius metus. Tai šitiems seniesiems apimtis labai reikšmingai sumažėjo. Naujieji dar neužaugo, tai mes esam tranzitiniam periode. Jeigu 30 metų kažkas kūrė sistemą, tai ją iš naujo padaryti tikrai reikia panašiaus laiko. O kitas kaimynas rytuose, Baltarusija, jūs esat vienas nedaugelio ministrų iš vyriausybės apsilankęs toje respublikoje. Kas yra daroma ar nedaroma ten ir ką galima dar padaryti būtų, nes mūsų santykiai su Baltarusija yra labai labai minimalūs, ko gero. Dėl Astravo. Santykiai, aš sakyčiau, yra skirtingų sričių. Kas liečia transportą, tai mes esam Baltarusijai gyvybiškai svarbus ir puikiai tą savo rolę suprantam. Jeigu Baltarusija nori į vakarus gabenti savo produktus ir keliauti ne per Rusiją, tai Lietuva yra pats geriausias jai pasirinkimas atstumų prasme. Ir kadangi pas mus sistema aiški, pas mus mūsų uoste korupcijos, tokios didžiosios, bjauriosios tos korupcijos jau nėra, jinai yra sutvarkyta, tai Baltarusiam labai ta aiški tiekimo grandinė yra. Jie žino tiksliai, vienas geležinkeliai kaip laikrodis dirba, uostas dirba kaip laikrodis, tai jie žino, kad jeigu išsiuntė iš savo kasyklų trašas, o mes praktiškai beveik vien trašas iš jų pervežam didžiai dalimi, tai jie žino tiksliai, kad tai įvyks. O, pavyzdžiui, trašos jiems yra labai didelė eksporto dalis. O pasienio reikalai ten eilės, kaip prieš daugelį metų su Lenkija? Eilės sviruoja, tai užauga, tai sumažėja. Tiek Baltarusija, tiek mes infrastruktūrą plečiam. Pas mus dar viena bėda, į muitinį jau nelabai kas nori eiti. Muitininkų labai trūksta. Lietuvoje nenori. Taip, Lietuvoje nenori žmonės įti. Dėl to, muitinį. Kad nebėra papildomų užmokesčių? Nu, nežinau, gali būti, kad jau negali imti kyšių. Dabar atlyginimai gal maži. Trūksta darbo rankų. Taip. Toks reiškinys, apie kurį daugelis jau gal ir pamiršė, karas keliuose. Lietuva ženkliai pagerinus yra jau senokai tos rodiklius, bet šie metai išsiskiria vėlgi tokiu mažesniu eismo įvykių skaičiumi, bet daug palyginti aukų. Kaip jūs manote, kad čia kažką nuveikti galima, mažinti dar labiau greitį, didinti baudas? Yra gal tokios iniciatyvos jau, ar ne? Be abejo, yra ilgalaikis planas iki 30 metų, kas turi būti padaryta. Tai
Vieną iš tokių aš akcentuočiau sankryžų, ne sankryžų, perėjos sutvarkymą. Perėjos turi būti apšviestos, sutvarkytos, ten techniškai atskirtos, kad žmonėms būtų saugu per perėjas eiti, nes perėjose daug žūna žmonių. Žiedinių sankryžų kuo daugiau turėtų būti padaryta, pats svarstama ir su policija tą diskutuojam, kad galbūt reikia bausti ir už mažus greičio viršimus, ypač mieste. Dėl to, kad mieste tas tie 5 ar 10 km gali lemti, ar žmogus žus ar nežus. Taip kad daug yra ir techninių, ir tokių minkštų priemonių, kurias dar galime dėkti. Bet šiaip Lietuva jau 2 metus iš eilės yra tarp lyderių, tiksliau tarp pačių lyderiaujančių valstybių, kurių progresas yra pats geriausias. O kada greičio matokliai vėl pradės veikti? Nes dabar, kaip suprantu, toksai amnestija tokia keliuose nebėra senųjų, naujieji tik šiandien bei ten, ar ne? Naujieji dabar bus statomi, reiktų pasižiūrėti tikslesnį grafiką, bet kelių metų bėgį bus daug tų atstuminių tų matoklių, kur atstumus matuoja, kurie realiai yra efektyvus. Nes tuos inkeliukus, tai žmonės puikiai žino, stapteli, pravažia. Bet su policija bendradarbiavom, policija suintensyvino kitą savo darbą. Dar vienas rytis. Jūs per savo kadenciją spėjote dar pabūti ir švietimo, mokslo ir sporto ministru. Kaip jums apskritai atrodo tas rytis, ką jūs supratote ten trumpai pateikdarevęs, pabuvęs mokytojais ir apskritai ar jie yra pakankamai skiriama dėmesio valstybėje? Švietimo sektorius tikrai labai imlus dėmesį ir finansam. Jame nemažai reikia ir struktūrinių reformų, bet aš daugiau sakyčiau per tą trumpą laiką, kiek man pavyko susipažinti, tai mane ir nustebino ir tas neskaidrios veiklos mastas. Tikrai tai buvo tik paviršiaus pakrapštimas, ką mes ten darėme. Toliau ten toj ministerijoje reikėtų tą paviršiaus krapštymą gilinti. Tai jeigu mes patikrinam 3 metus, nebejoju, kad patikrinus 10 metų į praeitį, žymiai daugiau dalykų galima būtų surasti, kas buvo blogai. Ir tada juos išvalius, tikiuosi, kad sistema galėtų iš vidaus išsivalyti. Nes ten klanų klanelių, tai ojojoj. O jūs perdavėte naujajam ministrui tos palinkėjimus? Taip, visą, perdavėjau visą auditą, bet dar kartą pasikartosiu, tai buvo tik tai 3 metų auditas ir net ne visų sektorių. Tai norint pilną vaizdą pamatyti, be abejo, reikia plėsti apimti šito darbo. Kokie jūsų santykiai buvo su prezidente Dalia Grybauskaite? Visada buvo geri, aš sakyčiau geri, nuo terminalo statymo laiko. Aš atsimenu, ir prezidentė buvo atvažiavusi Klaipėdos naftą pasižiūrėti, kaip terminalas statomas. Kažkaip visada aš jaučiau jos tą palaikymą. Gal dėl to, kad projektas sėkmingai vyko, gali būti dėl to. O su Ramūnu Karbauskiu, kuris vadovauja neformaliai, aišku, daugumai Seime? Santykių praktiškai jokių nėra. Mes vyriausybėje bendravom su premjeru, su partijos pirmininku tikrai jų nedaug. Aišku, tas pono Vaitkaus atleidimas apkartino juos. Tie santykiai tikrai yra prasti, aš taip sakyčiau, prasti. O kaip jūs matot, jums nebuvo pasiūlyta likti čia grinai dėl nelemtų aplinkybių ir koalicijos naujos, ar vis dėlto dar kažkas prisidėjo? Nenorėčiau per daug išsiplėsti kitiems žmonėms tas klausimas, bet supraskim tokią situaciją. Ateina, liko 1,5 metų, grubiai metai. Tai bus rinkiminiai metai. Per rinkiminius metus didžiųjų pakeitimų nevyksta. Tai yra rinkiminiai metai. Aš nesu partijos narys, kiti yra partijos nariai. Partija norės dalyvauti rinkimuose. Tai jeigu keisti ministrą, tai turbūt pats idealiausias laikas. Ir žinant, kad tas blogas kraujas teka tarp manęs ir valdančiosios partijos, nu tą agoniją gal ir nėra prasmės tęsti. Vis tiek turi šiek tiek laiko nutekėti, kad mes vėl galėtume normaliai bendradarbiauti. O jūsų pozicija galėtų padėti, na, ne jūsų, bet ministro susiekimo pozicija būti geresniam prieš rinkimus rinkėjų akise kažkuo? Nežinau, bet matot, yra politika irgi žmonės, juk aš savo projektus atnešu į Seimą. Jeigu Seime stringa, nu, tai ką darysi dabar, mes matom tą atstuminę apmokestinimo sistemą, beveik metai laiko užstrigė, o valstybei tai 50 milijonų per metus atneša. Tai jeigu asmeniai konfliktai jau lemia, kad ir valstybei tai nėra naudinga, tai kažką reikia keisti. Sakyti, ministrai, yra Lietuvoje toks dalykas kaip kelininkų mafija, apie kurią žmonės vis pakalba? Jūs gal ten tirdami susidūrėt kažkur ir kaip jinai atrodo? Kelininkų mafija visi vadino, kad anksčiau konkursuose dalyvavo vos kelios bendrovės.
ir jos iš anksto anot ten tų šaltinių susitardavo, kas laimė kuriam konkursą ir dėl to konkursų kainos yra aukštos. Dabar, kai kelių direkcijoje pasikeitė vadovybė, konkursuose dalyvavo daug dalyvių, tai jau kelininkai, ten jau ar mafija ar ne mafija, jie sako, kad jau jiems nuostoliai ateina. Tai aš manau, kad Lietuvoje tas laikotarpis jau baigėsi to karo, prasivardžiavimo. Kaip tik dabar jau galbūt mes jiems biškį apsunkinam gyvenimą, bet jie turi irgi prisitaikyti, susimažinti kaštus, optimizuotis. Ir nuo tada, aš manau, galim ir draugiškai toliau dirbti, nes jie mums valstybė yra reikalingi, be jų tikrai nieko nepadarysi. O jie kažkiek irgi turi uždirbti, tik normalus verslas. O tie konkursai būna vietiniai, ar pavyzdžiui, kinų bendrovės gali ateiti ir tiesti kelius, kaip jos tai daro? Gali, laisvai. Tik kinai neateis, jeigu nėra didelių konkursų. Yra tokia klišė nustatyta, jeigu konkursas 100 milijonų eurų, tada galim tikėtis tarptautinio dalyvavimo. O tokių nelabai pas mus? Tokių nelabai. Mes net svarstam, galbūt reikėtų pasvarstyti tokį vieną kitą projektą padaryti, kad suvokt, kaip ta sistema veikia, pasirinkt kažkokią didesnę kelio atkarpą. Ir pabandyti konkursuoti. O kažkas šviečiasi netolimoje ateityje, kad kažkokie keliai bus platinami ar tokio masto projektas Lietuvai? Tai tokio mes tikrai galėtume tokį net ir padaryti, pavyzdžiui, Via Baltikos kažkokią tai dalį padaryti, ar Utenos, tas ir liudai vat, buvo kur išgarsės, kad labai brangus ir galbūt ten atiteks kažkokiam. Bet galima tokį kelią parinkti, padaryti skaidrų aišku konkursą. Ir dar vienas dalykas, gal net ir padaryti PPP pagrindu, pasižiūrėti, kaip veikia ir tas. Tai bet čia ateities planai, kol kas tokių dalykų neplanuoju. Ką jūs dėjote tą raudoną voką, kurį atnešėte išrinktajam prezidentui Gitanui Nausėdai? Auditus ir auditų rezultatus. Savo valdomos ministerijos. Taip, kad susipažintų su tais dalykais, kas antikorupcijos srityje. Tikėdamasis, kad tai bus perduota jūsų įpėdiniui, ko gero. Nebūtinai įpėdiniui, prezidentūra turi susipažinti, prezidentas naujai atėjęs. Galbūt čia net ne prezidento, jo komanda turi susipažinti. Prezidentas gal ir neturi laiko viską skaityti. Aišku, na ką, ir paskutinis mano klausimas šiandien jums, ką ketinat dabar veikti? Pailsėt. Pailsėt? Pailsėt. O minčių apie rudenį, tarnavimo valstybėje kol kas? Na, tai, kad tas tarnavimas laikinai, kaip matau, pasibaigė, o po to jau reikia žiūrėti. Niekad nežinia, kaip gyvenimas susiklos. Gerai, ačiū jums, kad šiandien atėjote. Čia buvo Kraštų kėdžių speciali laida su ministru Roku Masiuliu. Ačiū, kad mus remiate ir žiūrite. Iki kitų susitikimų. Sudieu.